Labas rytas. Žiūrėkit, koks mėnuliukas. Jaunas, fanai. Tai vadinasi, ateinačiam dienom daug žvaigždžių matysiu. O ką, big day? Keliuosi medžiagai kompiuterį iš vakar dienos. Ir susimontuoju. Greitai persimetu daiktus likučius į dviratį. Ir galim važiuoti. Jo, dabar pas mane yra 7:30 ryto, tai vadinasi pas jos 7:30 vakaro. Manau, vis tiek reikės pripažinti tą tiesą, kad dažniausiai mano vlogas įkris maždaug tarp 10 ir 12 vakaro. Turint omenyje, kad per Velykas, kai suksis valandos, tada tarp mūsų bus nebe kiek čia 11 valandų skirtumas, o 12, 13, 14 valandų. Man atrodo, dar papildomai 3 valandos prisideda. Tai bus dar sunkiau man sutilpti į tą jūsų laiką, kad pavyktų vlogai mes, tai turbūt vis tiek, bet kokiu atveju vlogą galėsit tikėtis ir laukti tik tais naktį, arba iš viso gal net paryčiais. Tai sorry dėl to, tiesiog kaip per komplikuotos laiko juostos. Galėčiau montuoti vlogą tik tais baigęs minti dviratį, bet norėtųsi dar kažkokius žvaigždės sufilmuoti, ar gal kažkas vakare vyktų per veiksmas, bet aš jau to negalėčiau padaryti, nes tipo reikėtų montuoti. Ir tada jau vakariai kelti, kad pas jūs jau būtų ant jūsų vakaro. Tai taip nelabai išėjus, turbūt gausės visą laiką jūsų naktį vlogas įkris. Nu, taip jau gaunas. Gerai, lėkim. Nu ir trypi tu čia rimta. Su tai savo Lego batais. Nu kaip padangėlės. Yra kietos. Super. Šarmukas. Telka. Reikia nusikrauti bolidą. Laigas į kelią, ne? Jep. O, sunkus. Jo? Nelengvas. Tai žinai. Tai vardu nemažai gėrimų, su šūdu prisikrosti. Maisto. Kas paudžiu start. Viskas. Nu ką? Gerai. Davai. Sėkis. Dėkui. Iki. Greit susimatysim. Ja. Davai, geru. Susirašysim. Praneš, kaip sekasi Zelandijai su vairuotojais ir viso kitu. Gerai. Nestok tiesiog mano numerį. Visio, seni. Čiau, čiau. Gerą kelią tau. Uhu. Go. 11 kelionė prasideda. Yes. Zelandijos zigzagas. Jo. Čiau. Davai, geros pradžios. Geros startas. Dėkui. Yeah! Let's go! Thank you.
go, go. Vien tai, kad Zelandijoje gyvena 5 milijonai gyventojų, o Indonezijoje gyvena apie 270, atrodo, milijonų. Tai daug ką keičia. Tikrai keičia važiavimo komforto, malonumą. Mašinų nedaug. Jo, tas iš karto ramiau ir fainiau. Oras tai iš viso pasaka. Vėjukas, saulutė. Gaivus oras, sakė Paulius, dar apie savaitę laikysis toksai. Tai tikėkime, taip ir bus. Paškam pro kalniuką. Nu, gal niekas nenutrenks manęs. Ai, be to, čia nais skaitosi jau to strada. Tokia kukloka. Viena juosta. Kelias toks biški tarka. Šiaip daug kur tarka yra, tai beveik visur. Tas asfaltas toks labai rupus, tai didelio greičio nelabai pavyksta išvystyti. Bet čia nais tik 10 km reik man pravažiuoti tokį ruožą, paskui vėl įvažiuosi į vietinį keliuką. Lašinukai dega. O. Reik užkast. Turim kilometrų. Right time. Average nedaug. Maximum speed eina savo. Beveik šiam kilu per valandą išvyšiau. Elevation. Nu va. 26, 8 ant saulutės. Štai va toks tas ruduo. Zelandijoje, čia ant kalniukų užpuškavau. Pagalvau, gal jau po kiam kilu. Reik papildyti kalorijas. Eina savo kai karšto. Sakė Paulius, kad Zelandijoje beveik nėra ozono sluoksnio. Todėl labai saulė ima. Tai reikia bent tas pagrindinės vietos pasitepti kremu. Nes paskui bus negerai. Ir šiaip Zelandijoje žmonės labiau susenę. Tikrai matosi, ta prasme, kad, nu, daug su raukšliu, žymiai veidai labiau sudžiuvę nuo to saulės ir sakė, kad Zelandijoje vieni didžiausių vėžinių susirgymų yra būtent dėl saulės. Thank you.
nelengva. Bet įsivertinus Zelandijos kelionės startą ir Indonezijos kelionės startą, tai čia vis tiek lengviau. Bet tas lemia, kad šiandien tik tais tokios kalvelės, aišku, visokių buvo, buvo ir 17% ir mažesnių, ir didesnių, bet dar labai lemia ir klimatas. Čia vėsiau ir, ir vėjukas gan gaivus dažniausiai. Aš kai Indonezijai pradėjau, realiai ten, kai prasidėjo ir eismas, ir siauri keliukai, tai visa tai susideda. Bet po savaitės bus tikrai čia lengviau. Tas startas jisai vis tiek. Reik kūnui priminti, ką aš čia darau. Nes jisai ilgą laiką atostogavo. Nu ką, gera nuokalnė laukia ir man atrodo, privažiuosim vandenyną. Jo, gal kokia, kažką atsigersim ir užkast reikėtų jau toj nausia 70 km. Būtų neblogai. Kalpakos? Susidomėjot, ne? Tick-tock, time's up, better make a move. Don't think twice now, you got things to prove. I'm not playing, I'm not hard to get. Cause when I saw you, there was nothing else. And I got dreams, so let us open up about it. Maybe we will fit right in. You got dreams and I got dreams, so let's start making plans around it. Maybe we can dive right in. Nu, vėjukas yra vaiveroj. Atvažiavau iki mažo miestelio tokio tarpinio savo maršrute. Tik pamačiau tuos žirgus, kaip puoliau droną traukti. Ta prasme, vienas gražiausių vaizdų, kad teko matyti. Žinau, kad žirgai labai jautrus garsui, tai taip stengiuosi iš truputį toliau su dronu skristi, kad nepabaidyti tų žirgų. Nes paskui mačiau, kad moteriškas taip labai žiūrėjo į droną, tai galvoju, aš jau geriau skrendu. Bet vaizdas eina savo. Matosi atoslūgis dabar, tai galima jo drąsiai su žirgais juodinėti. Mačiau, tenais buvo ženglas kažkas horse riding lessons ar kažkas tokio. Jo, tai turbūt vanduo iki pat čia pakyla. Neveltų tie laiptukai, va ir rampa, patogiai įsileisti kateriukam. Viskas yra patogiai. Jo, vaizdas, ta salelė, tas akmuo, bomba. Prasme. Žiauriai smagu. O man iki miegojimo taško, miegosiu prie vandenyno. Šiuo gal net ir matosi. Tai apie 27 km liko. O dabar dar tik 3 valandas, bet šiaip iš tiesų jaučiasi kojos, kad jau nelabai nori draugauti su manim. Jau kai taip minu į 10-12%, tai taip įkalnės, tokios jau visai meninės tampa. Bet kadangi turi 7 kilų, galiu biškai jaučiu gal kažką užkas, mačiau kavinukai yra. Šiaip įdomu pasižiūrėti, va bus kavinukai kainas, o visiškai local tokia maža miestelė, tai galim nulėkti užsukti. Visur staliukai, nu žodžiu, pritaikta tikrai turizmui. And I know, something for drink, something cold. Okay, cool, thanks.
Nu va, švieži, švieži žuvytė, taip vadinasi, fresh catch fish of today. Ir jinai kainavo $26, kas yra mažiau nei 15 eurų už patiekalą. Ir dar spraitas, tai bendroje sumoje, man atrodo, 17 eurų. Neblogai, ta prasme, tikrai neblogai. Aišku, Auklandė turbūt kainos netokios, bet... Valgo aš tuos pietus ir šalia porailė atsisėdo. Moteris sako, atsiprašau. Pažiūrėjo batus, sako, geri batai. Sako, kam jis skirti. Aš taip susižiūrėjau, sakau, net pasimečiau. Sakau. Na, kadangi minu dviračio ir dar bus žygių kalnus, tai tokie universalus jie. Sako, geras, geras, nes sako, planuoju kamino eiti. Sako, reikia batų. Paprasti žmonės. Blemba. Sunki diena. Tikrai sunki diena. Nu va, liko 5 km iš stosio. Bus įdomu pasižiūrėti, kiek sukilimo padariau, nes atrodo tik mažas kažkoks kalniukas nusileisti ir didelis pakilti. Tik nusileisti ir didelis pakilti. Jo, šiandien gerai mėgos. Jokios ugnies, jokių šunų ar mašinų. Ok, apie kempingą nieko nerašo. Vėl jokių šunų. Nu, jie čia griežtai su šunimis. Nu va, dušai, tualetai. Wow. Wow. Va čia tai kitas lygis. Ta prasme. Eina, savo. Mačiau, ten palapinė vienas stovi irgi. Kai geras. Eina savo.
Viskas tvarkinga, šiaip šiukšlių tai žiauriai mažai. Prasme, kiek aš jau pravažiavau, 98 km pirmoji kelionės diena. Tai šiukšlių labai mažai pakelėse. Tokiose vietose tai iš viso labai labai sunku net suras kažką. Fainai, soliukai. Žalytė nupjauta. Žmonės ateina, vakareniauja. Gerimas vanduo. Eina savo. Staliukas. Reik kažkur įsikurt. Jo, ką mes turim apskritai? 9-8 tramvienas. 6,5 valandos minimo. Vidutinis, nu jo, kuklokas. Ir temperatūra dabartinė. Bum! 1,3,3 sukilimo. Daug. Per nepilną 100 km štuką 300 sukelti. Tai vadinasi, daugiau mažiau 10 km 130 metrų sukilimo. Aš skaitau daug. Aš kiek jau važinėjęs dviračiu, tai išvedžiau formulę, kad kas yra iki 100 metrų per 10 km yra pakankamai lengva diena. Kas yra tarp 100 ir 120, jau taip neblogai tikrai reikia papuškuoti, o kas jau daugiau 120-130, jau gan tikrai nelengva diena. Ir šiandien būtent tokia ir buvo, tai jo, daviau čia krūvio. Aš ir žiūriu, kad kalniukas po kalniuko. Jie nėra labai aukšti, bet jų žiauriai daug. Vienas po kito, vienas po kito. Nice. Nu ką, eisi maudytis, hebra. Eisi maudytis. Ponai ir ponios, namai, visiškai nauja, oh yeah. Taip, ir šiandien vakarienį turim visai platų pasirinkimą, 3 skirtingi cottage cheese, grūdėta varškė, turime pinutę pilną, turim bananą, turim sausainių ir turime vandens. Jo, ir dar šiaip yra visokių riešatų, sneksų, bet nežinau, čia tikrai visko nesuvalgysiu, bet šiaip tai žiauri alkanas, toks biškiai nuslabęs, tai gal užvalgau ir tada einu išsimaudyti. Jo, ten stalas. Su svoguniukais, atrodo, česnaku.
kažkaip dar turiu fobiją, kad mane gali išvyti. Bet gal nebus taip. Nėra labai šiltas, koks 22 gal. Nu ką, laikas vesti rankraštį. Klasikinį. Taip, tai šiandien turim tokius skaičius. Šiandienos važiavimo laikas. 6 valandos. 35. Tai šiandien jau tas pats. 9.8. Paskui čia plisuosis. Bus visi. Bus total kilometrai ir total laikas. Jo, taip atrodė mano Skandinavijos skaičiai. Jo. M2 dienos, 106 dienos, 161 diena, 200 dienų ant dviratuko. Dabar darysim tą patį su Selandija. Tai dabar į Long Bay paplūdimį atvažiavau. Jo, biškį nusikau nuo kelio. Ir paskui toliau grįšiu į keliuką. Šausim ne čianais yra tiltas, kurio negaliu pravažiuoti. O važiuosiu iki Dortmundo Devonporto keltuko. Kelsiuosi jau tiesiai į Auklandą. Ir tada iš Auklando į Rangitoto salelę. Tenais praeisiu treką ir tada vėl grįšiu. Ten kempinti negalima, tai turėsiu grįžti. Čia dar biškį vieną kitą vietą aplankysiu. Tada toliau judėsiu. Reikia ilsėtis. Jo, prieš rytojus dieną. Ir susimatysime rytoj. Ačiū, kad buvot. Ačiū, kad žiūrėjot. Ačiū, kad prenumeruojat. Kelionė prasidėjo. Iki. Don't think twice now, you got things to prove.